Vos 300 metrų nuo jūros įsikūrusi sanatorija Pušynas sovietmečiu išgarsėjo kaip žinybinė sanatorija, kurioje sveikatą ir jėgas atgaudavo pareigūnai. Taip iki šiol Pušynas liko pavaldi vidaus reikalų ministerijai. Sovietinį pastatą prieš kelerius metus renovuoti ėmėsi buvęs sanatorijos vadovas Vincas Nesteckis. Buvo gauta ES parama – daugiau nei milijonas eurų. Tačiau dalis lėšų buvo panaudota ne pagal paskirtį. Nesteckis vietoj pastato apšildymo įrengė sporto salę. Turėjo tos pinigus gražinti, bylinėjosi dėl jų, jie nuėjo iki aukščiausio teismo ir susidarė už tą laikotarpį palūkanos. Tai pinigai be abejo buvo gražinti, bet dar susidarė ir palūkanos, kurias jau teko sumokėti mums. Nesteckis už pastato renovaciją nesumokėjo statybos bendrovei – 22 tūkstančių eurų. Įmonė kreipėsi į teismą ir teko sumokėti ne tik už atliktus darbus, bet ir delspinigius. Sanatorijos vadovas, likęs skolingas statybininkams, valstybės lėšomis taškėsi į kairę ir į dešinę. Jis už 1,5 milijono eurų įrengė teniso kortus, paremė privatų futbolo klubą. Tuo metu, kai buvo skolos ir perkami gan prabangus automobiliai ir remontuojami teniso kortai, ir buvo atliekami tokie darbai, kurie mano galva nebuvo pirmos būtinybės. Dar vienas buvusio direktoriaus Vinco Nesteckio aplaidaus darbo pavyzdys – šios krantinės be jokio konkurso ir be jokio projekto. Nusamdžius individualią pažymą turinti žmogų, buvo sutvarkytos krantinės, kurios po 4 metų pradėjo griūti. Suskaičiuota, kad buvęs vadovas Vincas Nesteckis valstybiniai įmonei padarė beveik 36 tūkstančių eurų žalą. Teismas nusprendė, kad šiuos pinigus centrui Nesteckis turės gražinti iš savo kišenės. Aš visai reaguoju nenormaliai. Po 2 metų tikrinu STT, tikrinu CNTT, tikrinu valstybės kontrolę. Ne vienas, ne auditas vidaus, ne vienas nepadarė tokį sprendimą, kurį padarė. Po 2 metų išėjus jie gali sugalvoti būti. 56, po pirmo posėdžio beliko jau 37. Po sekančių neliks nieko. Dabartinė Pušyno valdžia atgauti buvusio vadovo Nesteckio išvaistytas lėšas nesitikė. Mes turim tokią viltį, bet mano žiniomis mes tikrai būsim ne pirmieji su ieškiniais, jeigu pateiksime. Ir yra jau ir valstybė pateikus antstoliams reikalavimą ir mano žiniomis yra dar darbuotojai, privatus asmenys pateikia jam ieškinius ir šiuo metu buvusio direktoriaus turtas yra areštuotas. Plačiai atverti piniginę gali tekti ir buvusiam Klaipėdos valstybinio jūrų uosto direktoriui Eugenijui Gentvilui. Jis nesutiko sumokėti rangovų reikalaujamos sumos už atliktus uosto akvatorijos gilinimo darbus ir krantinių statybą. Skaičiuojama, kad tokiais veiksmais Gentvilas uosto direkcijai padarė beveik 2 milijonų eurų žalą. Šiuos pinigus žadama išsireikalauti iš parlamentaro. Žalos tai nėra. Kodėl jis komercinės veiklos sąnaudas, kurias aš atsisakiau mokėti, teko vėliau sumokėti teismo sprendimu, kodėl jis vadina žala įmoniai ir kodėl savo neprisima jokios atsakomybės. Tai muilo burbulas, kuris buvo išpūstas 16 metais prieš Seimo rinkimus. Teigiama, kad tokių bylų vos kelios visoje Lietuvoje. Pas mus teisme iš tikrųjų tokios bylos yra labai retos, tai vien tai skaičiuojamos. Dažniausiai šiais metais tikrai daugiau tokių bylų nebuvo, tikrai. Dažniausiai tai yra kokios? Jau kalbam apie žalą iš buvusių vadovų, tai daugiausiai yra bylų, kuriais bandom prisiteisti žalą iš buvusių uždarųjų akcinių bendrovių vadovų dėl bendrovių padarytą žalą. Pareigūnams vis dažniau tenka sumokėti už savo klaidas. 16 tūkstančių eurų iš savo kišenės teks pakloti ir buvusiam vidaus reikalų ministrui Raimondui Palaičiui. Teismo sprendimu jis nepagristai atleido valstybės departamento vadovą Osvaldą Šarmavičių. Reporterė Gintarė Butkienė, Palanga.